Sveiki, draugai. Su jumis Nedorėlis. Šiandien žaisime naują žaidimą, Soma. Nu, tiksliau, gal naują jums. Aš šitą žaidimą kažkada žaidžiau on stream, tačiau tai buvo tik vieną kartą ir žaidžiau gal kokį, nežinau, gal pusvalandį. Tai buvo pakankamai seniai, taigi aš nelabai kažką atsimenu. Ir neseniai kalbėjau su Twisterio apie žaidimus, siaubo būtent kažkokius tai gerus. Tai jisai man būtent rekomendavo šitą žaidimą, toliau žaisti, pereiti jį ir vienu žodžiu nukeliauti daug, nes aš tada tikrai nedaug nukeliavau ir neatsimenu kiek, ką aš ten dariau, tai buvo pakankamai seniai. Tai vat, darom new game, kadangi nenorime ten nuo kažkur pradėti seniai. Tai tiek, žiūrėsim kaip čia bus. Tokia gili frazė įdėta. Aš pradžiai tik atsimenu, kur atsirasiu. Tačiau neatsimenu, dėl ko aš čia papuoliau. Ashley, I need to tell you something. Simon, please don't make this weird. No, it's not like that. Why now? Who's David Munch? Why is there never enough time? For what? Ai, tai buvo sapnas. Ok, aš tik atsimenu šitą kambarį. Daug maž. Ok, pakeliam telefoną. Hi, Simon Jarrett? Yeah, that's me. My name is David Munchie. We spoke earlier. The brain scan, I remember. Are you all right? Yeah, just a bad dream. Are we still on for today? Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages. Don't worry, I got it somewhere. Okay, great. Okay, mum reikia surasti skystį. Reikia skystį, kurį turime išgerti. Skystį, kurį turime išgerti. Ok. Stalčiuose nėra. Spintelėje nėra. Šaldytuve. Oi. Netyčia išmečiau padažą, bent jau šiukšliadėžę reikėtų. O. Mes taigi tvarkingi žmonės, nu kaip čia dabar. Lovą. Pasiklot lovą reikėtų. Kai aš dar spinteles, paskui galvo atsitrenksim dar. Radioactive tracer fluid. O, ok, jis dar ir radioactive. Tipo radioaktyvus. Ok. Ne, nėra. Turime užrašą. Downtown accident. Kills young woman. Mhm. Ashley Hall sustained devastating damages and suffocated from blood trapped in her lungs before the ambulance. With permanent brain damage. O, ok, kebrytė, vienu žodžiu, čia yra mano sakyk. Aš tiesą sakant, šito buvau neskaitęs pirmai. Ta prasė, pirmą kartą, kai žaičiau, net neatsimenu, kad čia būtų toks dalykas. Vienu žodžiu, aš patekau į avariją kartu su savo drauge Ashley, kaip jūs matėte pirmai. Ir patekau į avariją vien tik dėl to, kad per raudoną pravažiavo žmogus, kuris pašvietė man šviesom kažkaip, mes ten susidūrėm, ne? Jo, ir vienu žodžiu, mano ta draugė Ashley mirė dėl to, kad jos plaučiuose susikupė kraujas, o aš po avarijos likau su brain damage, su smegenų trauma. Ok. Ai, čia žiūrėk, dar buvo galima ir taip skaityti, ne? Survived complicated results. Ok. Supratau, vienas žiūrėk, ir mums dabar reikės eiti brain scaną daryti pas kažkokį tai daktariuką. O, štai mūsų skystis. Mes jį turime išgerti. Ok, išgeriam.
Feels like milk, but the taste, it's like sucking on a penny. Okay, sako, jausmas kaip pieno, tačiau skonis toks vaizdas, kad čiulptum monetą. Aš kaip ir suprantu, ką jis nori pasakyti, bet... O, praktai. Laiškas? Tu simdžiari? Ai, tipo, nesvarbu, negaliu perskaityti, kas viduje. Okay. Supratau, gerai, judam. Judam pas daktariuką. Brain scaną darytis. O, tipinis bumžiukas tramvai. Ar metro? Čia gal metro, ne? Verslininkiukas ir... su aukšta kulniais, ponia. O, telefonas. Jesse. Na, okei, okay, atsiliko. Jesse. Simon, what's up? I want to check if you're coming to the store today. Maybe later. I got the brain scan thing, remember? Kaip tu kalbi? No, you'd forget. I'm sorry. Just send me a mail next time. I need these things in writing. You know that. You know how we sell calendars? You should get one. I have one. I just never write anything in it. Maybe I'll swing by later. Depends on how long this scan thing takes. That's cool. I'll just get Chris to help me out. Anyway, we're getting a new minion today. Thought you might want to come by and say hi. Replacing Ashley already? That was quick. A new minion. It really wasn't. We've been understaffed for weeks, and you know it. I guess it's been a while. It really has. Like, a month already? Anyway, get the scan. Ačiū prieš mėnesį avarijai įvykus, ir Ashley buvo mano bendradarbė. Tiek jau mes supratome iš to pokalbio. Don't want to replace another minion. That's not funny. It's a little funny. No. Minion, labai keistas išsireiškimas. Nežinau... nežinau tiksliai, ką jis reiškia šitoj šaly čia, Amerikoje greičiausiai, ne, kažkur. Minion, tipo, aš kaip suprantu, gal kaip Minion, tipo, pradinukas, tip, nu, čia tą turėjo minį. Bet jau pradinukas ir jau aš vežiau ją sumažinęs. Čiešalas, reiškia. Aišku, užmušiau, tipo, žinai, nu, netyčia, bet... bet vis tiek. Feels bad, man. Where is everyone? I thought this place would be busy. Okay, turime prie... nu... priimamą į tokį... nedaremontuotą, stalai nuvartyti. Lempas dar ne visas sukabintas. Okay. Turim... skaičių... kodą. Pasiskambinom. Manči. Man tai tas manči kaip mushroom. Tipo, grybas, žinai. Ok. Čia iš visa? Ai, čia išsijungi iš visa. Kas čia įvyko? Čia taip šviesos turbūt susidega. Pašniukštinėjom kompiuterį. We're locked out. I'm not allowed to repeat the code in mails or text, but I'll leave a note or something in case we forget. Oh, a note or something. Page 56? Ne? Netyčia aš išjungiau. 2501. Jo? Ok. 2501. 2. Oi. 2501. Shift. Let's go. Kaip serverinė kokia atrodo. O čia brain scanas vyksta? Tačiau gal mano brain scan, ar čia... ai, ne, bet aš dar skiščiu išgeriau, tai mano brain scan dar tik bus. Turim įrankiukų.
Turim kompą. Press to move and rotate. O, oh, ok. Kaip čia galiu pasukinėti visi. Ha, nice. Ok, čia ryškiai mes ne čia pataikėm. What, kur mes turėjom pataikyti? Simon Jarrett, right? Dr. Munchie? Well, it's just Mr. Munchie, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now. Is this part of your thesis work? Yeah, it's a study I'm doing with my colleague Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction, to help people like you. Tai oh, did you, mes esam testuojami. Yes, yes I did. Jeigu ką. Well, we can start whenever you're ready. Būsim bandomieji triušiai beždžionės? Labiau? Let's get started. Ok, let's get started. Ok, užsidedam šalmą. Ar akinius? Ar kažką tokio? Ai, čia kaip VR'as. Virtuali realybė, draugai. You are Simon Jarrett, correct? Let's play a game. Right. Canada, David Munchie, born 1988, July 16th. Right. Flat neurograph, version 6. Good. All files in order. 1998. It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken. Second 1998, right? Steal their souls. Is that so? Well, let's hope they're wrong. Ready? Say cheese. Pagrobs mano sielą. Say cheese. Nusišypso, draugai. What happened? Okay. Hello? Mr. Munchie? Mhm. Did something go wrong? Ar aš prirakintas? Ne? Ne, aš neprirakintas. Aš labai blankiai atsimenu visą tą pradžią. Ok, liamo čia kaip tamsu. Mes atsiradom kokiam kambaryje. Tamsiam. Labai tamsiam. Kuriame šviečia tik vienas dalykas. O. Oh. Opa. O, oh, ok. Man tik įdomu, čia buvo mano akysė, ar čia buvo žaidime? Ne, turbūt žaidime, ne? Negali būt. Unlock terminal from service control. Console. From service console. Kuris yra service console? Ai, va, service console. Insert Omni tool. Insert Omni tool. Insert Omni tool. Omni tool. Omni tool yra įrenginys. Ok, yra kažkoks įrenginys su toolbox. Ok. Ok. Peršokom. O. Gerai, šitą galim patraukti. Man labai patinka šitam žaidime, kad čia galima daiktus, tipo, paimti ką nors ir padėti, va, pavyzdžiui. Džiauri, smagu. Ei, button leidžia. Ok. O, paduką leidžia. Ne dužo, a metalinės kažkoks gal. Gerai, draugai. Judam toliau į... Bliaba, kaip tie garsai. Toliau į... Nu gerai, čia... Data buffer available.
It's working better than expected. They're having a really hard time getting the doors open. Data? Data. Data. Don't take any chances. Roger. Did you cut off the factory floor? All done. Should keep most of them out. I'm on my way to lock out the comm center. Just make sure to leave a way out of here. Trust me, I'll get you the data safe and sound. We just need to make sure we leave enough power running so we don't have to return. I hear that. See you back at camp. Reiškia, mes turime iš čia išėjimą kažkokį. Ar mes čia nais rasime tą Omnitools? Nepanašu. Jau galvo kažką čia radom naudingo. O, tualetas. Och, taip, norėjau pasižiūrėti savo veiduką gražu. Bet ne, turi nebūti veidrodžio. Eik, savo įstikinęs, kad čia kažkas sėdės, koks pupaisa. Ok, uždarome. Break room. Break room'e nieko neradom. Turime dar vienas duris. Patraukim šitą šalį. Kažkas nelegalaus vyksta. Bliam, pasirodė, kad rūdat, judat, jos robotas. Uik, savo. Jok, šlykšt. Eik, tu kakot. Tu juokauja. Bliamba, aš neatsimenu, kad čia kažkas judėtų. Oh, eik tu savo, bliamba. Ok, dabar jau kai tikiuosi, tai, bet jis taip nedaro daugiau. Kodėl čia toks keisti labai garsai? O, čia žiūrėk nėra. O čia? Kažkoks trumpas jungimas toks vaizdas. O, žiūrėk, šitas irgi gali kalbėti, o tas ne? Can you talk like the others? Ar gali kalbėti kaip kiti? You want some structure, Joe? Yeah, you do. So weird. Doesn't make any sense. I'm gonna shut you down now, okay? Yeah, you're creepy as hell. So I'm gonna shut you down. Išjungia. Kas čia vyksta? Kas čia buvo? Ai, tu ką, kas čia vyks? Blemba. Ai, žiūrėkit, nėra to. Vat, to, kur mane pirmai išgazdino. Tai čia jisai pabėgo, tipo? Va, žiūrėkit, jisai čia išdaužė viską. Okei. Žiūrėk, čia eina palynint. Ok. Ar jisai čia įlinda? Ne, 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 ne. Oi, sa!
kiek šviesa ten švietė. Aš kaip supratau, mums ten kažkaip elektrą reikia įjungti ir... Moving while crouching is less noisy. Oh. Greičiau atidai uždarys. Eik tu savo. Kar čia galvau, hebra širdis sustos. Kaip, aš čia nieko nesitikėjau. Gerai, čia buvo tas kažkoks pabaisa. O, radom omnitus. Man dar dveina sekysi, ar čia man dabar iš išga čia dveina sekysi? Tap to see your inventory. Ok. Ne. Ai, tu savo. Ok, reikia grįžti. Aš net benoriu grįžti. Blemba, net rankos dreba. Mano pradinis kambarys. Plak, čia tualetas. Čia, ne? Ok. Insert omnitool. Čia? Jo. Ok. Service console Upsilon 3, including pilot seat activated. 13 dienų liko. Čia mes 13 dienų šitą žaidimą žaisim? Aš numirsiu per tas 13 dienų. Chip is not inserted. Ok. Oi. What? O. Čia kažkas atsidarė. Ok, čia dabar pasi... Toolchip. O, geras. Pasiupdeitinam. Ok, čia dabar security packą kažkokį čia sirašiau, ne? Aš čia tą šviesą mačiau, ne? Ai, žiūrėk, jis čia pralaužė dabar duris. Stand clear. Vienas žodžiu neveikia taip. Aš nenoriu daugiau to pabaisos.
kaip suprantu, tenais į tą galą neiti. O eik tu savo, pagau, čia tas laukia. O eik tu savo. Jau mane trūksta oro. Jau čia matau kažką paspausti. Aš čia po vandeniu? Aš pirmą net neužfiksavau. Mes po vandeniniam laive? Po vandeniniam... kažkaip keistam robotiniam kosminiam kažkokiam laive? Ok. Kažkaip viskas švariau atrodo. Maintenance. Čia jau vėl prasideda tie traukuliai kažkokie. Kus čia? Kiša... kažkas čia... What was that? Okay. It doesn't hurt anymore. It doesn't hurt anymore. Ai! Man nebesidubliuoja. A ne? Kur aš čia dabar turiu lipti vėl į kažkokį tamsų tunelį? Palauk, o tai ar tik... Čia mano širdis? Ne, čia tik per žaidimą. Kai tu nu, aš čia galvau mano. Dar norėjau sakyti, prieš tai... Pamatysi turbūt per video, kad sakiau tiesiog... Ar tik čia ne... ir sustojau tada. Ne, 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 ne. Viso gero! Ok, ramu. Norėjau sakyti, ar tik čia ne to padaro buveinė, kuris tenais buvo tam viršui. Ventiliacijos šitose angose. Gal nežinau, kur eit. Panašu, kas čia yra ventiliacijos angų valdymas? Reikia į ventiliacijos angą įlipti taip, kad galėtų čia pavaldyti ką nors? Station control. Štai čia mums ir reikia. Turime kažkokių... elementų, baterijų. Kažkas tokio. Station control yra visiškai nuniokotas. Okay. Kas čia dabar vyksta?
Hey, can you hear me? No, so you cannot hear me. Oh, Jeff. Dabar kalba! Keistas robotas. Insufficient power? Manual boot sequence. Čia mygtukus reiks pat. Tu čia. Jis čia turi pasiekti žalę? O. Ok. Kažkas vyksta. Šviesos. Yes! Turim šviesas, draugai. Turim šviesas. Nebebus taip tamsu ir baisu. Gal. Tikiuosi. Prašau. Can you hear me? I hear oh, you. Čia su manim kalba. Absalot, what's going on? Aš gau čia įrašas. I have no idea. I just sort of woke up here. And the room right now? Side Absalon or side like Lambda? With a helmet? Is that right? What's your name? I'm Simon Jarrett. And what do you... Oh, damn relays. Where are you now? Kas čia vyko? Someplace dealing with electrical power. I'm not sure if it's a plant or a transformer. Yeah, you're probably in a thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling. Hey, look, this place is not... Reikia į comm center eiti virš kažkur. Hello? I'm sorry, I didn't catch that. We lost another relay. Just listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here. Tai čia yra žmonių. Jinai sakė, ateik pas mane į comm center. Comm center yra communication center. Kas vyksta? Nedrebėk. Į communication center ir ten sutiksime kitą žmogų. Ok, nice. Labai šaunu. Gerai, draugai. Ties šitą vietą mes šiandien ir pabaigsim šitą epizodą. Turbūt matėt, kad man tikrai buvo baisu. šiaip smagu, kad čia visokių... Ramiai. Smagu, kad čia yra visokių tokių biški mislių, gal sakykim, ar galvosokių daugiau, ne? Šiaip, nežinau, man visai patiko tas žaidimas. Aš mielu noru jį toliau tęsčiau. Parašykit komentaruose, jeigu norite toliau pamatyti šitų epizodų. Jeigu jums patinka, ta prasme, aš tiesiog mielu noru, tikrai. Ieškojau tokio žaidimo, ant kurio užsikabinčiau, kurį norėčiau toliau žaisti. Ir tai yra vienas iš jų. Tai vat. O šiandien, tiek kad žiūrėt, tikiuosi jums patiko. Arba gal buvo baisu, nežinau čia kaip įvardinti. Man patiko ir buvo baisu. tai taip. Tai vat, tiek kad žiūrėt. Jeigu patiko, spauskite like. Būtinai prenumeruokite kanalą. Ir nepamirškite įsijungti varpelio, kad žinotumėte, kada įkeliu naują video. Ką žinau, turbūt viskas. Be to, lauksiu jūsų komentaruose. Ką norite, ta prasme, ar norite daugiau matyti šių epizodų? Viskas, dėkui, čia, draugai.